How much you love mommy? How much? Oh, tiek daug? Ate. Sveiki, sveiki, sveiki. Žinau, kad aš vėluoju su savo video, vėluoju su savo pasakojimais apie kaip patekau ir dirbu su Eurolyga per Eurolygos finalinį ketvirtą čia Kaune, bet jau ketvirtadienis pusfinaliai prasideda rytoj, bet laiko visiškai nėra, dienos nerealiai yra crazy, tai parodysiu truputį behind the scenes, kas čia vyksta, kas darosi, nors jau vakar priėmėm komandas, filmavom pirmą All Access laidą, kurią aš vedu su savo kolega iš Australijos. Žodžiu, dienos eina labai, labai greitai, jos yra nerealios. Tuo pačiu metu man dar jetlagas, nes atskridau iš Australijos prieš 3 dienas. Tai sunku, nes keliuosi 5 ryto, norom, nenorom, tiesiog atsikeliu. Ir tada einu miegot apie 12 nakties. Tai gaunasi taip, kad žiauriai pavargstu, bet netame esmė, pailsėsim. Kaip bus laiko. Dabar šis savaitgalis yra vien krepšiniui. Papasakosiu, nes ir įsikraustėme savo butą, kuriame, nuomojamą butą, kuriame praleisim visą vasarą. Mano berniukai atvežos iš Australijos jau už savaitės, tai aš jau labai laukiu ir pasilgiau. O dabar mes dviese vedam laidą Eurolygoje. Our friend Martina is here. We're actually doing the vlog right now. Then Mike James is coming to us complaining about all EuroLeague teams. You watched the podcast, right? Of course, Will. He called me on the way when we were about to go do it. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Visiškai negaliu patikėti, kad jau šiandien yra finalai. Oi! Net nežinau, nuo ko pradėt. Kaip ir matėt, kad video turiu visakų daug iš rungtynių, iš backstage'o, bet nieko ten nekalbu, nes viskas taip greitai ėjo ir praėjo. Jau net netikiu, kad šiandien yra šiandien antradienis net. Žodžiu, sekmadienį buvo visi finalai. Tai pirmiausia, pradėsiu nuo to, kad šiandien ryte sužinau, kad mano vyras su mano mažuku negali atskristi ir turėjo išskristi rytoj iš Australijos, bet mano mažai prasidėjo su infekcija ir daktaras neleido, patarė neskristi bent jau savaitę laiko. Tai kitą pirmadienį jie išskris ir žodžiu, bus antradienį. Tai bus lygiai po savaitės, kas jau aš taip jau jų laukiau dabar, kad pasimt poryt iš oro uosto. Ir dabar reikės vėl laukti visą savaitę, tai žodžiu. Man net akis skauda po šitų visų padažymų. Žiauriai skauda akis dėl to, kad aš belekiek verkiau jau. Bet dabar jau čia nesi žodžiu. Nekalbėsiu daugiau apie tai, bet žiauriai nusiminiau, žiauriai gaila, žiauriai skaudu. Labai pasilgau. Aš jau šiaip man visą laiką būna, kad jeigu aš darau tai, ką labai myliu, tai yra mano šitą darbą, kas dabar susijęs su čia šį kartą buvo Eurolyga, anais metais buvo Eurobasketas, bet aš visą laiką turiu palikti savo vaiką, tai čia yra toksai kaip darai tai, ką žiauriai myli ir žiauriai nori daryti, bet tuo pačiu metu tu turi palikti savo, atrodo, išsiplėš širdį ir palikti kažkur. Tarsi kažkur, nėra kažkur šį kartą ir su tėčiu, aną kartą buvo su mano mačiute ir mama, bet jisai, dėl to, aš žinau, kad jisai pasirūpintas yra 100% visai visur, bet žiauriai gaila, žiauriai skaudu, kad jisai nesu manim, tai va, o dar dabar serga, tai jaučiuosi žiauriai kalta, kad aš nesu juo, kad, nu, žodžiu, visokių tokių dalykų, bet jau daugiau nekalbu, nes, tai va, o apie Eurolygą, blemba, Eurolygą, kaip viskas praėjo greitai, net nemoku papasakot, ta prasme, net nemoku papasakot. Pirmiausia, tai pasakysiu vieną dalyką, kad ten yra tiek daug politikos, kad aš net nesupratau, kame, ta prasme, daug dalykų, kurie nėra logiški. Tiek gal net mūsų laidos
atžvilgiu, bet viskas ok. Aš dirbau su IMG ir mes kūrėme turinį Eurolygiai. Tai turėjom žiūrį daug, Team Arrivals buvo labai faini, kaip jie suvažiavo visi pačią pirmą dieną, tai realiai, tai buvo trečiadienis. Tada buvo, tai aš man atrodo, nufilmavau video trumpu iš tenai, tada ketvirtadienį, jau tos dienos atrodo visas kaip visiškai, kaip, nes aišku, mano pilvas dar prisidėjo, dar mano jetlagas prisidėjo prie to, kad aš tik pirmadienį atskridau iš Australijos. Tai atsikeldavau kiekvieną rytą, penktą ryto ir niekaip neišmiegodavau ilgiau, nors ir kelis rytus galėjau keltis tik tai devintą, tai čia buvo žiūrų. Bet ir tada vis tiek būni ten iki dešimt, nes treniruotės, darai komandų treniruotės, po komandų treniruočių darai intervus. Tai žodžiu, buvo dienas žiauriai ilgas, bet net nebandau skūstis ir čia nesiskundimas, tiesiog pasakoju, kaip jos buvo, nes aišku, jau į vakarą, ypač jeigu reikėdavo pastovėti, tai jau man pilvą pradėdavo biškį skaudėti ir tempt ir jau atrodo, dieva, tokį tik pasėdėt man dabar. Bet visa šita patirtis, tai aš net nemokau pasakyti. Pirmiausia, tik kad fainai, kad pasimačiau su labai daug žmonių, kurių nemačiau ilgai. Paskutinis finalinis ketvirtas mano buvo 2019 metais Vitorijoje, kaip žaidė Brokas. Jame, tai su Anadolu FS, tai o aš pažįstam, turiu žiauriai daug Eurolygoj dėl to, kad baigiau jų magistrą. Tai nemačiau žmonių kelis metus ir visi, pirmas dalykas, kad visi jie buvo Kaune, tai čia nerealu, absoliučiai nerealu. Kad atrodo, kad tu esi kaip ir savo namų mieste, bet tuo pačiu metu visi žmonės, kuriuos susipažinęs esi kituose šalyse, jie visi irgi čia. Tai, nu, absoliučiai, nerealiausias jausmas. Tai va, tai buvo labai smagu, viskas buvo labai smagu, kas nežinau, net nuo ko pradėjot pasakot realiai. Turėjau tokį sit-down interview su Ed Tavares, tai jis po to patapo MVP Eurolygos finalinio ketvirto. Nežinau, ko tikėtis, nes vienintelė komanda, iš kurios aš nepažinau nei vieno žaidėjo, tai buvo pažinojau vieną, bet taip, ne, pažinojau, tai iš Madrido tik tai, o visų kitų komandai bent jau turėjau pakelis, kuriuos pažįstu, tai su tom komandom, aišku, buvo žymiai smagiau ir linksmiau bendrauti. Madridas buvo tokia komanda, kur, kaip ir sakau, nelabai, aš ten ką žinau, ir jie man tokie visada, kai atrodo labai rimti ir, nežinau, tokie, tai kaip atsėdau kalbėti su Tavares, galvojau, kas čia bus, kaip čia iš jo ištraukti kažkokią emociją geresnę, bet labai smagiai pašnekėjom, žiauriai fainas, pasirodė žmogus. Tai interviu gavosi fainas, galima pasižiūrėti jį All Access Final 4 Eurolygos YouTube'ai, gal numesiu linką savo šitam show notes, jį pamatysit. Kas dar, ką aš jau šneku 6 minutės, bet backstage visokių fainų dalykų vyko, buvo labai smagu pasimatyti su Mike James'u, nes man šiaip jisai yra vienas iš mano mėgstamiausių šitų žmonių, iš kiek komandų mes esam buvę žaidę, tai jisai yra toksai, nu, cool dude, tai su jo pasimatyti buvo labai smagu. Ai, Basket News'as pagavo labai fainą momentą, tai dėsiu čia. Tada Kas dar? Nežinau, pati finalinė ta drama, ta ten, aš pasakysiu taip, aš sirgau už Olimpiakosą. Dėl to, kad pirmas dalykas, kad fanai, nu, būtų ideali istorija, jeigu būtų Olimpiakosas laimėjęs. Ir vėlgi dėl to, kad aš, aišku, Madrido kaip ir nieko nepažinojau, tai toksai kažkaip neprisirišęs prie to klubo, aš neprisirišęs visai. Bet tuo pačiu metu, ir aš po play-offų su Partizanu, visas tas gausi toks, kad aš galvoju, lemba, galėtų Partizanas čia būti, kodėl čia Madridas dabar, bet tuo pačiu metu galvoju, vis manęs visi Brokas paklausė, tik už ką tu, kas čia kaip manai. Tai aš jau sakau, nu, aš už Olimpiakose, bet nu, turiu tokią nuojautą, kad gali būti Madridas, dėl to, kad, nu, kaip jie fantastiškai, iš tikrųjų, pagalvojus ir išplėšė tos play-offus, jeigu net ta ne tos muštynės, nes čia viską taip sukartino, su negražino, kaip čia sakyti. Tai, žodžiu, tai, nu, tie jų veteranai yra nerealūs.
ir vėlgi per finalą tai įrodė dar kartą. Nemanau, kad jis turi keturis šimtų finalą, bet Serhijo Jūlas įmetė penkis taškus ir keturi taškai buvo tie, kurie išplėsė rungtynes. Tai turėjau interviu ant parketo, po to su Serhijo Jūl, jeigu gausiu iki šito video, tai tada būtinai dėsiu, nes čia mano jaučiu one of the coolest interviews ever. Bet, žodžiu, biškiai, kai kas ten užpyko, kad mes tą intervą gavom, tai jos jį niekur kol kas dar nepasirodė. Bet žiūri, fainas. Tada, kas dar? Nežinau, po to jam, aišku, į baliuką, kur aš gėriau toniką, bet džino. Bet labai fainai pabuvom, atsisveikinom su visais, tai aišku, grįžau trečią nakties. Tada visą dieną vakar jau ilsėjausi ir tiesiog čilinau. Ir šiandien jau turėjau Vilniuje fotosesiją. Tai dėl to čia tokia esu įsipuošusi. Šiaip žiūri, gražiai padažė mane. Labai džiaugiuosi. Ir labai fainai ir apsirengiam, nu žodžiu, vis geriau nuotraukų. Tai tiek, nežinau, klauskit, gal kažką norit, papasakosiu dar iš tų visų nuotykiu dabar, kai taip šneku daug, tai net nežinau, nuo ko čia pradėt pasakot. Bet, žodžiu, jeigu dar kažką norit, kad papasakočiau, tai prašau, klauskit, papasakosiu. Labai smagu buvo visam backstage'e būti, kaip ant finaliniam ketvirtą ir žiūrėti viską ir turėti prieimą prie žaidėjų lengvą, kas aišku, kad smagu dėl to, kad jeigu darai, nu, dirbant Eurolygai, tai, man atrodo, čia yra vienas didžiausių benefitų, kurių gauni. Ir jo, tai tada šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote.